Sveiki sugrįžę namo, jau čia tapo mano namai, taip vidumi, širdimi, žinot, aš išvažiavau, bet širdis liko čia. Aš klaidžioju Kaune gatvėmis ir vis tiek man rūpi, kaip sekas, kaip gdėbis, nu, skaudu, nu, jau tada sakiau, skaudu man ne to metalo gabalo, ne tos mašinos, bet skaudu, kai draugas Modestas suvarė peilį, kuris supylė grūdus man. Nors jie akis kalbėjo kitaip. Įdomu bus pasišnekėti, pabendrauti. Aš netikėjau, kad tai pasakysiu, bet aš pasijūgau.